Tai va, 10 valandų 20 minučių ir čia, žinokit, sako, vėjo laukia nėra, tai svečias lengvų žingsnių atėjo į studiją ir lengvai čia užkilo jo 8 aukštą ir dabar sėdi priešais mane. Ir kaip ir minėjau jau šį rytą, ką, naujus metus pradėsim tikrai ne nuo pačių rimčiausių temų, bet iš tikrųjų remiantis visais istoriniais faktais ir istoriniu palikimu ir man labai smagu pristatyti svečias studijos, kuris šiandien man, žinokit, man ir jums visiems papasakos apie tai, kaip Lietuvos didžioji kunigaikštystai mes mokėjom linksmintis, o gal ir nemokėjom, tą irgi sužinosim, kur tai darėm, ar tai buvo karčiamos, ar tai buvo naktiniai barai ir klubai, irgi išsiaiškinsim. Ir man labai malonu pristatyti studijos svečią, tai yra Tomas Čelkis, istorikas, tyrinėtojas, ir sakau labas rytas. Gerą dieną. Gerą dieną su naujais. Ačiū ir jūs, ir klausytojus. Tai va, tai pažiūrėsim, ką čia tie mum gali metai atnešti ir gal kažkokių idėjų mes čia pamėtėsim, o gal ir ne. Tai Tomai, labai įdomi tema, Lietuvos didžioji kunigaikštystė. Čia kada mes čia apie kurį laiką kalbam, koks čia amžius? Čia mes kalbam apie geriausiai gal dokumentuotą jau 16 amžių, nuo 16 amžiaus, kai turim daugiau išlikusio tokio palikimo apie viešąjį gyvenimą, kaipgi žmonės tie gyveno, nes tai dažniausiai atsispindi teismų bylose ir vat nuo to, kada pradeda veikti teismai, pradeda fiksuoti žmonių atsitikimus, istorijas ir už tai tos istorijos mums leidžia sukurti savos istorijas. Tai labai įdomu, tai reiškia per tuos teismų ar ne užfiksuotus dokumentus mes čia vos ne kaip ir geltonąją spaudą galim skaityti. Iš tikrųjų, taip, iš tikrųjų, nes kitaip, kitų formų nelabai ir yra, nebent na, yra raštingas žmogus, kuris pats rašo. Taip. Bet tai tam laikui buvo nepaprastai retas atvejis, kuomet žmogus apskritai matė prasmę apie tokius dalykus rašyti, o jau teisme yra tiesiog būtina apie tai kalbėti, dėl to mes, nu, turim tokį margą vaizdą. Aha. O Tomai, o tai gal jūs žinot, kada mes jau pradėjom rašyti ne tik į teismų tos protokolus tokius dalykus, o jau kada jau ėjom jau su, nežinau, laikraščiu kokiu gatvėmis ir sakėm, čia jau naujienas turim. O, jeigu apie laikraščius kalbant, tai jie yra 18 amžiaus viduryje atsirandantys gana vėlai. Vėlai? Nes pavyzdžiui, vakarų Europoje jau 15 amžiaus pabaigoje buvo rankraštiniai, ranka nurašinėjami laikraščiai. Mm-hmm. Elitui skirta, suprantama, o pas mus yra vėliau keliais šimtais metų, kada jau yra spauda, atpinga tas spausdinimas, popierius atpinga ir apskritai skaitančiųjų masė atsiranda, nes mm-hmm. iki tol tu gali rašyti, leisti juos, bet nėra kam skaito. A, teisingai, tai dar ir tokia problema taip, buvo. Taip. O tai Tomai rimtai, čia buvo toks, ar ne, išskirtinis dalykas ranka surašyta informacija, žinutės, kurias gauni va tokias, tiesiog tau surašytas. Taip, tai būdavo tiesiog naujienos, kurias žmonės galvodavo, kad yra verta žinoti visam jo, nu kas tie žmonės, kas tie leidėjai, sakykime. Mm-hmm. Tai yra turtingas kunigaištis, kuris nori gauti informaciją iš aplinkų ir nori, kad jo informaciją kažkas gautų. Tai yra tam tikras PR-as apie tą vietinį žmogų, kuris yra elito atstovas. Dėl to, vat štai tokie laikraščiai būdavo, na, jūs juos sunku pavadinti laikraščiais, ten vienas lapas, du lapai, jie būdavo surašomi su naujienomis, su įstatymais, tokia paskirtis, paskui tas laikraštis prikalamas prie kokių vartų, durų, ar tai klebonijos, ar bažnyčios, ir žmonės taip gaudavo naujienas, žinias, reikėdavo kažkaip jo visą tai informaciją paskleisti. Lietuvoje tai buvo šiek tiek įdomesni gal dalykai, tai buvo smalsumo reikalas, tiesiog buvo kita epocha, ir tai buvo ne tiek poreikis kažką skleisti, nors ir tai buvo, nors mm-hmm. ir tai visiškai natūralu buvo. Bet šiaip yra, na, bajorija mūsų, jinai daugiau mažiau norėdavo gauti informacijos. Nėra internetų, radijų, nieko nėra. Dėl to žmonės tiesiog netgi išsiųsdavo savo tarnus. Yra tokių atvejų, kuomet įduodavo pinigų žmogui, savo tarnui, na, tokiam labiau akuratnam žmogui. Tasai išvykdavo, jį pareigodavo į kokią karčiamą nuvykti, ar vykti į aikštę, turgaus, ar ir kažkur miestą. Ir sako, tu ten pasisukiok, pasirankio kažkokių naujienų ir man parpasakos. Nes jis nemoka skaityti, rašyti. Taip. Ir jis parvažiuoja, gal jam pasakoja tas naujienas, ką jis sužino, visas paskalas apie miestą, apie Vilnių, apie žmonės ir panašiai. Aha, bet tai čia irgi negalėjo būti toksai dalykas, jis ten vaikšto ten aplinką išklauso, ar ne, o kol grįžta į pasiau savo tą šeimininką, tą
jau vadovą, jisai jau perpasakojo irgi nuo savęs pridėjęs. Tai be abejo, kad ten tikrai pagražindavo, pridėdavo, gal taip. Net nebūdavo, gal visas jo žinojimas ir užtrukdavo vienoje karčiamoje, kuris pabendraudavo su vietiniais užrybio žmonėmis, vadinkime taip, ir paskui grįždavo, prikurdavo tų istorijų ir panašiai. Tai gerai, Tomai, tai dabar taip. Keliaujam į tą karčiamą, tai dabar tos karčiamos, tai kada čia yra žinoma, kada jau atidarė duris ir ar su durim buvo? A, teisingai, čia geras klausimas, nes tam laikui tai buvo išties durys vertybė. Va. Tai karčiamas mes žinom jau 15 amžiaus pačioj pradžioj, tada, kada pradeda mūsų valdovai dalinti turtą kitiem turtingiem, kilmingiem žmonėm už įvairiausias tarnybas, tokiu būdu suteikiant malonės, su žeme kartu ir būdavo tos karčiamėlės suteikiamos. Aišku, karčiama daugiau mažiau tai yra surišta su miestų kultūra, kada atsiranda pas mus miestai, tai vat neišvengiamai aptarnavimo sfera tam tikrai yra reikalinga. Aišku, tai yra viskas primityvu, labai paprasta ir panašiai, bet vartojimas jau mieste yra, na, apsikeitimas. O čia, Tomai, atsiprašau, apie kokį, pavyzdžiui, miestą mes kalbam dabar, pavyzdžiui? Galim pirmiausiai kalbėti apie Vilnių. Mm-hmm. Aišku, yra tie rusiški miestai, Gardinas ir Polockas ir visi kiti, kur jau buvo nuo seniau, nes mūsųse, kaip žiūrėti, miestai atsiranda šiek tiek vėliau. Mm-hmm. 14 amžiaus pati pabaiga, jo gailos privilegija Vilniui ir tokiu būdu tas miestas tampa miestu, su teisė, su viskuo. Bet apskritai, bendriau kalbant, tai galbūt tikrai reikėtų kalbėti apie karčiamas jau nuo 15 amžiaus pradžios, kuomet yra dalinama reiškia žemė, kartu su žmonėm, kartu su, na, va, davė kaimą su karčiamos, su viskuo. Taip. Ir su miesteliu netgi būsimu, kur karčiamos kartais net ir tapdavo pradžia, kur paskui išaugdavo tie miesteliai. Tai irgi labai toks įdomus fenomenas. Ir vat, nuo to mes ir žinom šiokios tokios informacijos, kada jau administracija įtraukė į savo akiratį tą karčiamą. O kodėl svarbus, va, dalykas yra karčiama? Kuo? Karčiama yra svarbus tuo, kad tai vis dėlto tam laikui tai buvo viena iš vietų, kur buvo gamyba. Gamyba alkoholio, gamyba maisto, paslaugų teikimas, aprūpinimas nakviniai. Ir karčiama vėlgi nebuvo tik tai ta vieta, kur žmonės vien tik tai pavargę ateidavo pavalgyti, išgerti, bet tai buvo ir komunikacinė erdvė. Žmonės ateidavo pabendrauti, gauti naujienų, tai buvo vieta, kur žmonės keisdavosi informaciją. Ir aš netgi galiu pasakyti, pavyzdžiui, Biržų kunigaikštystėje, vat 16-17 amžiuje netgi žinom tokius atvejus, kuomet Biržų Radvilos įpareigodavo savo karčiamų tuos šinkorius, kad jie laiks nuo laiko informuotų, kas pas juos karčiamuose lankosi, mm-hmm. informuotų, kokie svetimšaliai atvyksta, nes tai buvo prestižo reikalas į save, į namus pasikviesti svetimšalį. Na, toksai pušnumo parodymas, vat kaip aš gyvenu, pas mane svetimšaliai atvyksta, aš ryšius turiu mezgu ir panašiai. Tai karčiama buvo ta vieta, kur buvo visa tai surenkama. Tai visada buvo svarbu, ar ne, turėti tą pažįstamą draugą užsienyje. Taip, tas buvo labai mūsuose, nežinau, ar tai yra kompleksas, ar tai yra kas, bet tai buvo madinga. Aha. Tai buvo madinga, čia galbūt yra surišta su valdovo dvaro samprata, nes vėlgi, kuo yra, vat sakom, garsus valdovo dvaras, kuo jis yra garsus? Kad kuo daugiau juose būtų labai margų šalių žmonių. Nes tai buvo kitiems parodyti galima, tai toks prestižo reikalas, kad tavo dvaras apie tavo dvarą iš labai toli girdėja žmonės ir čia atvyksta, čia būna, čia lankosi. Netgi svetimšaliai, kurie atvykdavo į valdovo dvarą, pavyzdžiui, pas Vytautą toksai Žilbertas de Lenua 15 amžiuje, kada apsilanko, jis pirmiausiai tai ir užrašo savo tekstuose, kad aš mačiau Vytautą apsuptą svetimšalių, totorių ir visokių kitokių, reiškia, jam įspūdį kas kelia. Mhm. Tai buvo, na, tokių dalykų norima dėl to, kad, na, sukelti įspūdį, reprezentuoti save per tai, kad parodant, koks aš esu svarbus visam regione, arba tokios žmonės. Ir tie žmonės dažnai susirinkdavo karčiamoj. Na, ne visi, bet dalis tikrai keliautojų neišvengiamai jie paslaugas norėdavo gauti ir jie dažniausiai susitikdavo karčiamoje. Klausykit, Tomai, dabar toks klausimas, o iš kur pavyzdį paėmėm, pavyzdžiui, kaip turi atrodyti, kas toj karčiamoje ten vyksta ir iš kažkur čia yra paimtas tas, ar čia iš, nežinau, užsienio kažkokių ten
Nu, mes šiek tiek vėlesnių turime dokumentacijos pavyzdžius, kaip ta karčiama atrodo. Aha. Karčiamas buvo labai prastos. Ir jeigu... Nuvylėt. Nu, tiesa yra tokia. Ir svetimšaliai, kurie 16-17 amžiuje čia keliaudavo, jie sakydavo, kad jos tokios pat prastos kaip ispaniškos. O, nes Ispanijoje... tai čia jau paguodat. Nu, aš nežinau, ar čia paguoda, ar čia yra gerai, ar čia yra blogai. Bet esmė yra ta, kad jie lygindavo, nes ispaniškos būdavo irgi laikomos labai prastomis. Ir tos karčiamos, tai išties būdavo troba, prosnimi. Troba turėdavo dažniausiai du kambarius, vienas, kur visi gerdavo, malgydavo, linksmindavosi, ir kita patalba, kur žmonės daugmaž galėdavo apsistoti, pamiegoti, tokia nakvynės vieta. Dažnai prie karčiamos turėdavo būti ir žirgams skirta patalpa, tvartas. Labai dažnai būdavo, kad ta troba susideda iš dviejų dalių, reiškia. Vienas pastatas, bet vienoj pusėje yra karčiama, kitoj pusėje yra tvartas. Ir tai buvo visiškai normalu, netgi tam tikras šildymo tokia galimybė, nes yra žiemos atvejais paliūdyta ne vienas atvejis, kad šitose karčiamose būdavo nepaprastai šalta, nes malkos tuo metu labai kainavo ir nebuvo kam ir parūpina galiausiai. Ir va tokiu būdu netgi daug kas eidavo iš atvykėlių miegoti į tvartus pas savo žirgus, nes tai buvo šilta, nes bent jau rinkdavosi, kur būdavo šilta. O pati karčiama jinai būdavo labai kukli, aprašymai irgi suolas, stalas, didžiulis indas, iš kurio yra semiamas su samčiu tas gėrimas, dažniausiai sakydavo, kad maisto nėra. Va, norėjau klausti apie maisto, tai nėra taip kaip iš filmo, ten kur su padėklais moteris vaikšto ir ten paršeliai kepti. Čia filmai. Nebuvo taip? Na, gal, sakykim taip, 19 amžiai tokie dalykai atsirado. Va, toks vaizdinys, kada tas, na, tokia... poilsio kultūra atsiranda, turizmo tam tikra kultūra ir jau tada aptarnavimo kultūra kartu su tuo. Čia nebuvo tų paršelių, nebuvo labai ištaigingai, gražiai paruoštų. Vynogių kekių nebuvo. Ne, čia nelabai nekau žinojo, kas tai yra. Tarp kitko, netgi ir gėrimai. Paprastai viena karčiama prekiaudavo tik vienu gėrimu. Rimtai, netgi taip. Yra alaus karčiama, vyno karčiama, midaus, degtinės karčiama ir taip toliau. Kodėl taip yra? Dėl mokesčių. Nes žmonės, kaip ir dabar, bet yra patentas, kurį galėdavo įsipirkti, tai yra metinė suma, kurią sumokė, tai yra vadinamos nuomos. Tuo metu nebuvo tokios sąvokos, kai patentas, tai būdavo nuoma. Ir tu galėdavai, na, tau apsimokėdavo įsipirkti tik vienam gėrimui, nes jeigu viskam, tai kainuotų nepaprastai daug. Ir dėl to daug kas stebisi, vat, kada skaitome tekstus pačius įvairiausius iš palikimo, kad viena miestelėje, tarkim, Medininkuose, kuris buvo labai tas pats, kas kaimas, ir šiandien nekaži ką iš to medininkų mes turim, bet būdavo ten 6-7 karčiamos. Na ir atrodo, visi juk ten kažkaip turėdavo neišdžiūti. Taip. Bet iš tikrųjų tai yra dėl to, kad yra skirtingi gėrimai. Tai čia dabar man kilo tokia mintis, kai mes kartais ten skaitome apie Amerikos įstatymus, kur sakote, nuo 1000 ten kokių 800 metų įstatymas veikiantis, tai čia galima sakyti, mūsų patentas alkoholiui veikia nuo... Tam tikra prasme taip, nes na, nebuvo, buvo ir nelegalios be jokios abejonės, tos užeigos, kur žmonės nelegaliai prekiaudavo, bet gėrimais pirmiausia, bet vis dėlto tai buvo draudžiama, tai buvo pavojinga ir tokios vietos dažniausiai būdavo labai nuošaly, ten, kur galėdavo susirinkti įvairaus plauko žmonės, kurie gyveno tame pogrindyje. O tai jis Tomai... iš tikrųjų egzistavo. Aha, buvo, ar ne? Irgi tas slaptas juodas pasaulis. O tai Tomai, o tai gėrimai tie, jie buvo čia vietinių gaminami, ar ta karčiama pati gamino, ar kaip buvo? Taip, absoliuti dauguma gėrimų būdavo vietinės gamybos, nes tai yra pigesnis variantas. Atvežimas tai būdavo brangu ir kita vertus laikymas reiškia. Viskas genda, rūksta ir panašiai. Tai čia būdavo paprastai vietoje gaminami, vietoje gamindavo tie aludariai. Ten dažnai būna, kad minima, kad toj pačioj karčiamoj yra krosnis, ant kurios ten viskas verda, čia va vietoj viskas šviežia, sakykime ir taip. Ir paskui būdavo išpilstama
Na ir prekiaujama, vaišinama. Kiek turim, tuo dalinamės. Taip. Tomai, dabar klausimas. Tai jeigu jūs renkate tą informaciją istorinį, visą iš teismų, visų protokolų, tai čia kažkaip susiję yra. Tai matyti, išgėrę ir pavalgę ir padiskutavę, paskui į karštesnės diskusijas nueidavo. Taip, be jokios abejonės visokių istorijų nutikdavo. Taip. Nes nu, žmonės labai pasikeičia, kada išgėrė. Tai... Čia šitas nesikeičia nuo amžių. Taip. Tai štai vat, su tom visom istorijom mes gaunam ir kitų istorijų, ir kitų duomenų, ir teismuose labai daug yra liudijimų, ką jie veikia, kas tie žmonės. Mes galime susidaryti tam tikrą vaizdą, kad vis dėlto į tą pačią karčiamą vaikščiojo tiek valstiečiai, tiek kilmingi žmonės. Nebuvo tokios atskirties. Moterys irgi ateidavo, tai irgi nebuvo tokio įsivaizdavimas, mes turime, kad čia maždaug moterį kontroliavo, uždarė, laikė vyras, kur leisdavo. O nebuvo ten, kad tos moterys ten kokios ten laisvo ilgesio didelėm iškirptėm ir padelkom atlenktom? Ateidavo ir tokių, be jokios abejonės būdavo ir tas, bet matot, čia tokie dalykai, apie kuriuos niekas paprastai nekalba. Taip. Tai egzistuoja, bet niekas nekalba. Dėl to reikia tik tai numanyti, kad tai buvo, kiek tai buvo. Tokių moterų ir panašiai. Bet kad tai būdavo, tai natūralus gyvenimas yra visiškas. Tai štai, tokiose karčiamose labai margas kontingentas būdavo ir šitie žmonės didžiaja dalimi tai būdavo nuolatiniai. Kita vertus galiu pasakyti, kad karčiama turėjo ir didelį tokią funkciją, kuri atėjo iš papročio. Pavyzdžiui, sudarant sutartis, ar tai prekybinė, ar tai apskritai pirkimas kažkoks įvykdavo. Vienas iš papročių buvo vadinamas užgėrimas. Čia prieš ar po? Ne, po. Jau suprantama po. Ir tokiu būdu jie visi sandėrio dalyviai ateidavo į karčiamą, kur tiesiog būdavo ir sudaromos tos visos tas aktas. Ir vėlgi, kadangi absoliuti dauguma tų sutarčių būdavo nesurašyto žodinių pagrindų grįstos, todėl reikėdavo viešumo, reikėdavo tam tikro patvirtinimo. Ir čia iš papročio lietuviško ir atėjo tas vadinamas žodis magaryčias. Gal daug kam yra girdėtas, gal kam ir ne. Tas sako, magaryčias sugėrė. Tai čia yra tas užtvirtinimas, viešumas. Ir tai yra teisinė norma paprotinėje teisėje. Ir čia magaryčių principas yra kuo viešiau visą tai paskelbti ir būdavo paprastai įtraukiami visi kiti karčiamoje buvę žmonės, kurie sutikdavo arba nesutikdavo gerti magaryčias kartu su tais sandėrio dalyviais. Gali būti ir nesutikti? Be abejo, dėl paprastos priežasties, jeigu yra kažkoks nešvarus sandėris, reiškia, jeigu tu kartu geri magaryčias, tu prisidedi prie viso to. Ir jeigu taip nutikdavo teisme, kada vat, būdavo voktas daiktas išryškinamas, kad karčiamoj buvo užgerta, atsakomybė krisdavo ir su gerovams. Jie būdavo priskaičiuojami kartu prie nusikaltimo dariusių žmonių. Prie vagių ir panašiai ir taip toliau. Todėl karčiama turėdavo ir šitą funkciją. Na ir be jokios abejonės čia galime matyti, koks yra vaidmuo tenkantis tam pilstytojui, tam karčiamos, reiškia, darbuotojui. Nes taip. Pilstytojas nebūtinai yra savininkas. Tai štai jie labai daug žinodavo. Jie žinodavo pačius įvairiausius dalykus, žinodavo iš kur ką gauti, su kuo geriau nesipykti ir taip toliau. Čia vėlgi toks darbas, kuris reikalavo tam tikro lankstumo, kaip ir dabar. Tai jau tikrai. Tomai, dabar reikia pikantiškų kokių nors detalių ir kokių nors nutikimų. Ką esat radę užfiksavę ir kokių tokių... Buvo. Tai čia smuklėse labai daug nuotykių yra surašyta, dėl kurių paskui vieni kitus apskūsdavo. Aha. Tai dažniausiai yra, na, sakykim taip, smurtiniai nusikaltimai, įžeidimas. Na, žmonės žodis po žodžio. Ir, kaip sako, ir viskas įsibėgėdavo. Mhm. Yra vienas labai ankstyvas 15 amžiaus pasakojimas, kuomet prie Vilniaus karčiamoj jie tiesiog atėjo dvasininkai. Kunigai pavalgyti, išgerti, matyti, tokio valyvesnė karčiama buvo. Mhm. Na, ir kaušė vietiniai, matyti už tai, kad kunigas per daug ima mišėm, už mišės ar dar už kažką pinigų.
Matyt, įdrasėja, išsakė savo nuomonę, o paskui tą nuomonę virto kumščiais ir dar juos pašventino pačius. Tai iš ties toks labai kuriozinis atvejis, kuomet sumušami yra kunigai, prisimenant kažkokias nuoskaudas ir panašiai. Kitas dalykas, įžeidimai, tai labai dažnas yra dalykas, kuomet, na, kilmingą žmogų įžeist galima labai lengvai ir greitai. Tai pirmas dalykas, kaip tu įžeisi žmogų, tai yra kepurės numušimas. Paprastai visi dėvėdavo kepurės, net ir vasaros metu, ir tos kepurės būdavo dažniausiai kailinės, brangios, labai, na, tam tikros savotiškos statuso raiškos priemonė. Ir jeigu jau numuša kepurę, na, ar tai įžeidžiant, ar tai piktybiškai, ar tai pokštais, na, paskui viskas peraugdavo į tikrai smurtinės situacijas ir, na, susitikdavo teismuose dažniausiai. O šiaip karčiamuose be jokios abejonės būdavo supirkinėjami, na, šitie visokie vokti daiktai. Tai buvo įkeitimas, žmonės, kurie už gėrimus suskaitydavo tokią formą. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, karčiamas buvo vieta, kur loždavo daug kas. Lošimai buvo draudžiami karčiamuose, nes, na, tu pralošt gali karčiamoj viską. Viską gali pralošti. Dėl to būdavo slepiamos netgi patalpos padaromos atskirai, kur galima būdavo palošti. Ir, pavyzdžiui, teismuose netgi yra išriškėję tokie dalykai, kad, na, užsidarius, tiesa, netgi darbo laikas tam tikras egzistavo. Net ir toks buvo. Taip, nes reikalavimas buvo toks, kad darbo laiko, kad nekelti triukšmo žmonėms aplinkui gyvenantiems. Na tai vat kada maždaug kažkokia 22-23 valandą eina žmonės jau miegoti, yra pageidaujama, kad karčiama nebūtų ta vieta, iš kur eina visos negandos, triukšmai ir žmonės negali dėl to natūraliai ramiai gyventi. Tai va tas reikalavimas irgi būdavo. Bet ir tai klausykit, Tomai, aš klausausi dabar čia viso tą mūsų pokalbį, tiksliau jūsų labai įdomų pasakojimą. Tai mes nelabai kur toli pažengiam. Pas mus gražesnė aplinka tiesiog yra, taip, ar ne, dabar mes labai daug tam dėmesio skiriam, bet ir tada su laikmečiu jau keitėsi, ar ne, ir tas interjeras, ir ta aplinka, kaip ten. Nu, reikėjo palaukti, pirmiausiai tai buvo vieta, kur žmonės norėjo atsigert, pavalgyti ir iš tikrųjų žmonės tą estetikai neskyrė tiek daug dėmesio, nes jų pačių buitis buvo labai paprasta. Karčiama dažnai būdavo netgi be langų, netgi kartais durys vyrių neturėdavo, užstatydavo durimis ir gerai. Aišku, yra net tokių įdomių atvejų paliudyta, kuomet į gėrę susipykę vyrai sugriovė karčiamą. O! Na, tai galima įsivaizduoti. Tai tada galima įsivaizduoti, arba tai, jinai labai silpnai buvo. Tai buvo labai maži pastatukai, nes mažesniai žmonės buvo. Mes dabar palyginus esam milžinai su tai žmonėmis. Jie mažiukai būdavo ir jeigu stipresni vyrai, tos karčiamos būdavo tiesiog surestos iš rastelių, jie nukeldavo, supykdavo. Vienu atveju žinau, kada įpykęs žmogus, kuriam nedavė į skolą, išvertė krosnį. O. Tiesiog supyko, jam netavė į skolą ir jis išvertė krosnį. Na, va tokiu būdu keršydamas savininkui. Tai, tai kai čia skaitėm vakar ryte naujienas naujųjų metų sutikimo ir ką žmonės nuveikia, tai čia labai panašiai ir nuo 15 amžiaus mes gyvenom. Buvo irgi tenais tokių visokių nutikimų. Tai, Tomai, tai o ką, tai palaukiu, tai tos karčiamos, nu tai galima sakyti iki pat dabar, ar ne, yra ir taip pat. Tik tai karčiamą mes dabar gal labiau vadinam tą prie kelio kažkur, tai pakeliui kažkur taip, ar ne? Nu taip, labai panašiai, bet čia vėlgi vėlesniais laikais, kokiam 19-90-ieji, 1900-ieji arba jau 20-ą amžiaus pirmą pusę, natūralu, kad karčiamų būta netgi tokiose vietose, kur nėra miesto ar gyvenimai. Tai yra pusiaukelės. Taip, taip. Bet tai ir dabar, jeigu mes važiuojam Vilnius, Kaunas, Klaipėda, autostrada, mes matom, kaip pakelėse yra tos karčiamos, kur nėra, tai, na, ne karčiamos kavinės, restoranai. Aha, bet bet nėra aplinkui gyvenviečių. Tai yra atstumai, ties kuriais daugiau mažiau žmonės turėdavo sustoti, pailsėti. Tai vienas dalykas, antras dalykas yra išdėstimas, na, jos tokios būdavo užkampių, pakampių karčiamos, kur žmonės norėdavo neviešai nueiti, pasilinksminti, susirinkti, pabūti ir ne tik geri dalykai vykdavo, bet tokios atokios
karčiamos, tai jos irgi, na, būdavo daugiau mažiau, kur tokių nėra žmonių, nėra gyvenimo, kartais net miškuose būdavo karčiamos. Ten, kad žmonės, miškininkai, na, tam tikro specialaus profilio darbuotojams, sakykime, kur jie išleisdavo savo lėšas. O šiaip dvaruose tos karčiamos būdavo faktiškai kiekvieno bajoro reikalas turėti. Kodėl? Todėl, kad valstiečiai, kurie pas jį būdavo ir gyvendavo, ūkininkaudavo, jie jam priklausydavo, kaip priklausomi žmonės, bet jeigu jie turėdavo pelnus tam tikrus pardavę javus, bajoras buvo suinteresuotas, kad jie išleistų pinigus jo karčiamoj. Kaip gudru. Jo karčiamoj. Pragertų tos pinigus, didžiąją dalimi taip ir būdavo, ir paskui jie sugrįždavo tie pinigai atgal. Tai čia buvo toks labai biznio ekonomikos planas tam tikras. Beje, galiu pasakyti vėlgi tokį įdomų dalyką, galbūt ne visiems žinoma, kad na, mes turime tokį vaizdinį, kad karčiama būtinai yra žydiška. Vat, žydas valdo karčiama. Taip yra tai toks. Tai ne iš karto buvo. Ne iš karto šitie dalykai. Tai yra nuo 17 amžiaus atsiranda va, tokia samprata. Nes žydai pradeda nuomuotis teisę pardavinėti gėrimus. Paskui jiems tiesiog patalpą reikėdavo turėti. Tai štai tokia karčiama buvo. O iki tol vienuoliai valdydavo, bajorai valdydavo šitas karčiamas, nes tai buvo gauta kartu su žeme. Ir pavyzdžiui, dvaras, vėlgi ta pati logika, ir žiūrėkime, tie patys vienuoliai, kiek jie yra gėrimų sukūrę, benediktinų visokių ir panašių, reiškia netgi mūsų kraštuose, o jau vakarų Europoje tai apskritai alkohol, na, alus imkime iš tų vokiškų kraštų, alus vis dėlto tai ne mūsų gėrimas, tai yra atvežtinis mūsų kraštų gėrimas ir, na, tapas mūsų kraštų, tai ten vienuoliai jį gamindavo, virdavo, pardavinėdavo, skonius suteikdavo tiems gėrimams ir taip toliau. Tai va čia irgi yra. O čia ir pas mus Lietuvos teritorijoje vienuoliai irgi gamino? Taip, gamino kurį laiką, be jokios abejonės, nes, na, pavyzdžiui, viena, galiu vėlgi kalbėti daugiau gal apie Vilnių, nes turime. Taip. Pavyzdžiui, Vilniaus universitete yra žinoma, kad buvo ta garsioji Vilniaus universiteto vaistinė. Ir ten buvo gaminama ne vien tik tai vaistai. Ir gėrimai patys įvairiausiai, nes tuo metu buvo tikima, kad alkoholinis gėrimas, vat būtent stiprieji, degtinė ir taip toliau, jie suteikia tam tikrą gydamojo galę. Tai aš, kai sirgau čia ir klausytojai man irgi patarinėjo. Nu, tai va, bet čia yra kame reikalas, kad vienuoliai turėdavo pačių įvairiausių skonių ir prieskonių. Ir jie darydavo kokteilius, vadinkime mūsų kalbą. Ten šaltmetį suteikdavo skonį, medaus ir visokius kitokius. Ir vat būtent svetimšaliai, kurie apsilankydavo Vilniuje, jie prisimena šitą vaistinę kaip tokią vietą, kur galima įvairių skonių degtinės gerti, nes jie taip ir sakydavo, kad šitas kraštas pasižymi tuo, kad na ir kilmingi žmonės ir ne tik tai, bet dažniausiai vartoja degtinę. Tai vienuoliai gamino vaistinėje ar kažkur kitur savo poreikiams ar, ir ne tik įvairiausius gėrimus. Ir tai buvo visiškai natūralu, nes jie ingredientus turėjo. Tomai, viską žinokit, turim baigti šį kartą, bet aš tikrai jau viskas užsirašau ir kviesiu dar atkeliauti ir papasakoti įdomių istorijų, nes tikrai labai labai įdomu. Ir įdomiausia yra tai, kad nepriklausomai nuo laikmečio, nuo amžių ir nuo gyvenimo aplinkybių, nuo to, kaip gyvenam ir kokia ta gyvenimo kokybė, kai kurie dalykai keliauja su mumis kartu. Taip, nes žmonės tie patys. Žmonės tie patys, ar ne? Taip. Tai noriu klausytojam pasakyti, kad čia studijos svečiavosi Tomas Čelkis, istorikas ir tyrinėtojas ir va tai pradėjo metus nuo karčiamos. Tai ačiū Tomai už apsilankymą ir iki kitų kartų. Iki. Iki. Radio stotis. Dėdėje.